Taigi laikas palikti šitą nuostabų kempingą. Čia gal net ne kempingas, taigi sodyba, bet jie irgi priima su palapiniu. Tai 10 eurų tik smagiai labai pigiai. Dabar čia renkasi kiti žmonės, turbūt jie gal čia išsinuomavo tas patalpas, ar čia gal kokie svečiai giminės. Šiandien laukia manęs per kalnus, tiesiog važiavimas, tai bus ten virš 1000 metrų pakilimo, apie 700 km ir noriu nuvažiuoti jau prie Kroatijos Viduržemio jūros pakrantės. Tai šiandien kirsim dar vieną sieną, nuvažiuosiu į Kroatiją ir tada judėsim link Viduržemio jūros. Kiek vakar čia pumpavau į viršų, dabar reikia leistis. Na, aišku, tik tai viena vieta, kur miegot buvo. Ir visai gerai išmiegau. Tikrai reikia kažko užvalgyti. Tai vastausi čia. Čia ir vaizdas geras. Galiu pasakyti, kad Slovėnijoje kainos žymiai aukštesnė negu Italijoje. Bent jau kapučinas kainavo 5 eurai. Ir ten, nežinau, gal čia dėl to, kad vaizdas gražus, ar šiaip, kad nėra aplinkui jokių restoranų. Kainos tai labai aukštos. Puškuoju. Ir jau virš to tiltą esu užpuškavęs. Kas vyksta? Hello. Va tokie yra Balkanai. Keliasdešimt kilometrų ir visiškai kitokie žmonės gyvena. Aš jau pastebėjau šiandieną. Yra ir pliusų, ir minusų iš tikrųjų. Ramus tokie miestukai. Tų kelių, kur dabar važiuoja, visiškai mašinų nėra. Viena kita pravažiuoja. Šiandien šeštadienis, tai nežinau, turbūt visi važiuoja prie kokį nors vietą, ar čilina gamtoj. Čia hebra čilina pavėsiniai įsilindę ten. Nėra labai karšta, apie 20 laipsnių pats tas važiuoti. Ir pats tas minti kalną. Ir labai gerai, kad ne tik tokie debesėliai užeina. Kažkaip nėra noro šiandieną filmuoti, toks nėra ūpo ir nėra nuotaikos. Tai tiesiog važiuoju, stebiu gamtą ir minu į kalną. Beje, šitas miestelis vadinasi Podgorija. Tai išvertus į lietuvių kalbą reikštų kaip pakalnė, man atrodo. Podgorija, po kalnų. Pakalnė. Ir štai privažiavimo siena, Kroatijos ir Slovėnijos siena. Sveiki atvykę į Kroatiją. Ir tai yra jau 6. šalis mano kelionėje. 6 jau šalis geras. O tai ženklas bus koks nors Kroatijos ar ne? Čia turbūt ženklas, kad Slovėnija. Tikiuosi bus ten toliau. Dabar čia pravažiuosim tą zoną. Va. Hrvatska Respublika. Prašom. Štai Viduržemio jūra.
matosi pačioj. Tas miestas pramoninis, daug fabrikų ir gamyklų ir labai įdomus faktas, kad čia yra išrastas vienas toks ginklas. Čia buvo išrasta torpeda. Ir čia torpeda buvo pradėta gaminti dideliais kiekiais, dėl to pakėlė visą ekonomiką ir prasidėjo toks ekonominis pakilimas ir dėl to tas miestas yra toks industrinis. Ir ten labai dideliais kiekiais tą torpedą pardavinėdavo iki 20 amžiaus vidurio, ten 20 000 torpedų ir kiek ten buvo parduota jau. Aš Kroatijoje buvau, bet buvau prieš, nežinau, kiek čia tų metų gaunasi. Bus kokie 15 gal. Labai daug kas pasikeitė, matosi ir žmonių, ir Europos Sąjungos vėliava, aišku, kabo. Šitą mieste nebuvau, bet šiaip matau apskritai, kad pasikeitė biškiai yra. Va, kokie laivai, koks centras. Miestas tai tikrai gražus, puikus. Dabar, nežinau, ne sezonas turbūt, nors šeštadienis, bet žmonių tai nedaug, mažoka. Va, kaip gražiai atrodo ir parkelis toks. Tik tai vienintelis dalykas labai krenta į akis, kad su dviračiais nelabai draugauja šitas miestas, nėra dviračių takų visai. Nei ženklų jokių dviračiams, nei takų, nieko visiškai. Tiesiog anarchija. Važiuoja kaip nori. Labai didelis skirtumas nuo vakarykščių miesto, kur aš buvau. Aš buvau Trieste, jo. Nu, bet ten ir eismas buvo, ten buvo kažkokia sumaištis. Čia kažkaip biškį lengviau važinėti su tuo dviračiu. Nėra tik mašinų ir tų žmonių tiek daug nėra. Nu va, čia tas hostelis vienas, kurį aš buvau nusižiūrėjęs. Tipo fun hostel. Nu, toks apgriautas visiškai. Nieko čia ne fun prie tunelio. Ir kranų. Wow, bet pliažas yra koks. Čia gali net maudytis. Nu, gal ir fun. Nu jo. Labas rytas, vėl pakuojuosi. Nebuvo jokio filmavimo iš hostelio, nes nakvoju vakar hostelėje. Hostelis labai įdomus, labai fainas. Yra kambarys ir tas vienas kambarys talpina ten 4-6 gal žmonės. Ir turi tas kambarys vieną atskirą ten tualetą ir dušą. Tvarkingai atrodo kaip kokiuose namuose. Tai fainai, labai gerai išmiegoju už 25 eurus. Kadangi lis visą savaitę kita lis, tai kokias 2 dienas tikrai pils kaip iš kibiro. Tai aš keičiu maršrutą, nes reikėjo per kalnus važiuoti. Kadangi lis, o kalnuose ten nei tenai nakvynę susirasi, nei pavalgyti kur nors, nei apsistot. Tai kažką reikėjo galvoti arba čia apsistoti ir pralaukti lietų, arba bandyti kažkaip palei pakrantę važiuoti. Palei pakrantę irgi ten tuneliai, sudėtingi keliai, nerekomenduojame važiuoti. Tai yra vienas būdas iš salos į salą šokinėti. Tai aš, man atrodo, per kokias 3 salas pravažiuosiu, bus 2 keltai, 2 dideli tiltai bus ir per juos pravažiuosiu, bet vis tiek šiandien tik tai nuvažiuosiu apie 50 km ir ten reikės viename miestelėje žiūrėti kur nors, kur apsistot, gal 2 naktim, nes lis, tikrai lis. Tai va, palieku jau miestą, labai smagiai buvo nusileisti dabar čia į apačią. Bet prasidėjo kilimas į viršų, bus tokių pakilimų šiandieną irgi nemažai. Per tą atstumą, kurį aš nuvažiuosiu.
Bet turėtų būti smagus važiavimas, nes man Balkanai tai matau, kad patinka. Tai vienas dalykas, žmonės tokie labai didelis kontrastas, tokie susiraukę visi. Labai keistai su jais kažkaip bendrauti. Kad ir ždusės vis tiek įsijungiau. Labai gražu ir tvarkinga čia. Šiaip į tą pusę labai gražu. Štai ir galinė dalis Kirk tilto, kuris veda į Kirk salą. Kai jis buvo pastatytas apskritai, jis buvo vienas iš tokių įspūdingiausių pastatų visoje Kroatijoje tais laikais. Ir salos gyvenimas po šito tilto visiškai pasikeitė. Daug lengviau pasiekiama buvo. Taigi, sveiki atvykę į Kirk salą. Vakar buvau tenai, kitoj pusėje, kur yra toks miestelis, kur daug pastatų. O šiandien jau Kirk saloj. Tai mano tikslas yra ją pervažiuoti ir nuskelti dar į kitą salą. Bet keltas mano yra už kiek valandų? Už beveik 6 valandų, tai čia man važiuoti maksimum 2 valandas, nežinau, reikia kažką galvoti, ką daryti. Šiaip pati sala neatrodo tokia labai graži, kai važiuoju su dviračiu. Tokie maži krūmeliai, nedideli kalniukai tokie. Bet mačiau miestukai tokie gražūs ir pliažai, tai dabar bandysiu užsukti į vieną tokį pliažiuką. Tai va, nusuko biškelio dėl šito mažo takelio. O kas ten mūsų laukia, pažiūrėsim nuvažiavę. Neblogai. Nedidelis miestukas, nedidelis pliažukas. Biški toks uostelis ten yra. Ir svarbiausia yra, kur išsimaudyti. Yra vat gėlas vanduo, gal man reikėtų šiandien pirmą kartą išsimaudyti. Nors nėra pats vėsiausias oras. Patikrinsiu, ar bėga vanduo, tada eisiu persirengt. Dar iki kelto, kiek čia man? 3 valandas dar, tai sustojau restorane, pavalgysiu ir važiuosiu iki kelto, dar nusipirksiu bilietus. Užsakiau vištienos su keptom bulvėm, dar salotų labai daug atnešiu, žiūrėkit. Salotų ir 3 riekelės pomidorų. Labai gerai. Salotus yra gerai.
Tai prieš tai suvalgiau kažkokį jautienos sriubą tokią su makaroniukais. Tai tokia, tik sultinys buvo, tai labai gerai. Neatsimenu, kada bulių valgiau, dėl to šitą ir užsukė patieko. Labai pasilgau. Tema pavalgau ir po to važiuosim ir kelsimės į kitą salą jau. Va kaip gražiai susidintos pupos. Toliau ten ir bulvės matosi. Prie pat namų va jie pasisadina. Miestelio vidury. Ir visai gražiai atrodo ir, kaip sakant, negadina vaizdo. Porą valandėlių palaukiau prie kelto. Sutikau dar 2 keliautojai su dviračiais iš Vokietijos. Pora keliauja iš Vokietijos pradėjo. Ir dabar per Balkanus keliaus ir po to iki Turkijos, per Turkiją į Gruziją. Jų planas yra toks. Jie dar ten valgo, tai aš dabar čia atvažiuoju, jau laukiu prie kelto. Tai gavau vieną viešbutį už 40 €. 2 parom pasiėmiau. Nes rytoj baisiai lis. Ir naktį lis, ir visą dieną, ir po to vėl. Where can we put bikes? Lygia biciclą, lai. Yes, nice to meeting you all guys. Have a good trip, a safe trip. Yes, maybe we will meet in Albania. Yeah, sure. In we this will. Or read. yes. I'm not sure if I'm going tomorrow to this ferry. I will see. Okay, yeah. Okay, bye. Alright, bye. Bye. Taigi jau po kelto važiuoja dar kiek, 1,5 kilometro liko man čia iki mano viešbutuko. Tai kelte sutikau netgi 4 dviratininkus. Kažkaip anksčiau tiek nesutikdavau, dabar 4 dar buvo dviratininkai, tai 3 iš Vokietijos, 1 iš Šveicarijos. Jie ten vokiškai susikalbėjo. Labai draugiški, fainai. Labai greitai prabėgo tas 1,5 valandos keltas. Tai neprailgo buvo apie ką pasipasakot. Ir praktiškai visi beveik vienodą kryptimi važiuojam. Tik tai skirtingais keliukais, skirtingais tais maršrutais. Ir gali būti netgi su 3, galbūt dar susitiksiu kažkur pakeliui. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Gali būti, kad netgi susitiksime į kitą keltą, nes į kitą keltą vieni rytoj kelsi, kiti poryt. Žiūrėsim, aš tai poryt gal. Bet tik dabar išsiaiškinau, kad tas kitas keltas keliasi tik tai pirmadieniais, trečiadieniais ir penktadieniais. Bet dabar užsirezervavęs su viešbutį 2 dienom. Tai aš galėčiau antradienį tik išvažiuoti. O antradienį tas keltas nevažiuoja. Dar liko man keli kilometrukai, keli šimtai metrukų, tai ties pasakius ir jau būsiu vietoj. Labas rytas. Gerai, trumpai ir greitai, nes turiu labai greitai bėgti iš čia. Tiesiog noriu parodyti Rabi saloj už 40 €. Tai čia yra pigiausias, kiek aš radau. Kokį galima nakvynę susirasti. Va čia yra
Nėra labai kokybiškos čia detalės ir baldai, kai kurie baldai gal kokybiški, bet yra tokių dar nedarytų dalykų. Bet yra butas, 2 miegamųjų butas su virtuve. Aišku, čia dušas, čia yra vienas miegamasis, čia yra kitas miegamasis, irgi toks pats. Aš jo net neliečiau, nes čia buvo galima irgi miegoti su terasa. Tuoj parodysiu, koks yra terasos dydis. Žiūrėkit, koks terasos dydis ir su kokiu vaizdu. Už 40 eurų. Beje, matote, kokie yra debesis, bet dabar kol kas nelyja. Ir mano dviračio keltas, kurį aš norėjau imti, iš tikrųjų ne sezono metu, važiuoja tik tai 3 kartus per savaitę. Pirmadieniais, trečiadieniais, penktadieniais. O šiandien yra pirmadienis. O aš buvau pasimęs 2 dienom nakvynę čia. Tai man būtų reikia iš čia išvažiuoti antradienį, o tas keltas nekursuoja. Nuėjau į apačią, kaip tik buvo savininkė šito viešbučiaus ir aš pakalbėjau su ją, be jokių problemų, sako. Labai, man patinka Kroatija, nes jeigu kitose šalyse, Ispanija, kokį Prancūziją ar dar ten Italija, ten būtų sakę, ne mano problemos, yra užsakyta ir pinigai pervesti, jokių problemų. Jis įsitraukė piniginę, ten paskaičiavo procentą, kiek ten reikia sumokėti už tą bookingą. Booking.com vis tiek moka, jie mokėti kažkokį. Tai ten man 7 eurus numinusavo, grąžino 3-5 eurus kažkur. Aš susikraunu viską ir važiuoju į keltą. Kol kas dar nelyja, bet rašo orų prognozėse, kad lis, pabiški gali pradėti lyt, o po kažkur 1-2 valandos iš vis prasidės tas lietus ir naktį pils kaip iš kibaro. Tai mano tikslas yra nuvažiuoti iki to kelto dabar, ten tik 7 dviračius priima. Tai važiuosiu biškį dabar iš karto greičiau, kad nuvažiuočiau pirmas, o iki keltų čia gal 10, 12 ar 13 ten kažkiek kilometrų. Tai nešu dviratį į apačią, pakuojuosi ir važiuoju. Tai va, vis dar nelyja, tai labai gerai čia man pasisekė. Ir šoku ant dviratuko ir važiuoju iš karto. Jaučiu atvyksiu biškį anksčiau, nežinau ar ten bus daugiau dviratininkų, nes tik 7 dviračius priima. Kuo anksčiau atvažiuosi, tuo geriau. Tai reikia pradėti važiuoti. Labai faina šita vieta ir labai draugiški visi. Ir vakar sriuba pavaišino, netgi kaip velkomens sriuba tokia buvo. Pasodino mane prie restorano stalo, pavaišino. Dabar irgi išvažiuojant, sako, eik atsigerk kavos, žinai. Sakau, neturiu laiko, reikia važiuoti. Kuo anksčiau išvažiuosi, tai geriau. Čia restoranas yra jų irgi. Lavanda vadinasi, kaip ir kažkaip pension, lavanda, Liumar. Liumar tas miestelis čia. O esame mes Arabų saloj. Tikrai graži sala, man tai tikrai patinka ir čia yra daugiau smėlio paplūdimių. Ir viešbučių kainos nėra tokios aukštos, nežinau kodėl. Gal todėl, kad ne sezonas vienas dalykas. O kitas dalykas, kad čia yra sudėtingiau atvažiuoti, nes reikia imti keltus. Tai būtent dėl to dabar leidžiuosi į apačią ir šoksiu pagrindinį kelią. Bet pažiūrėkit, miestas koks gražus. Grynai toks kroatiškas. O, Jurginas. Hello, hello. Where is boat? I'm on naked. Okay. No ticket? No tickets. Driver. Waiting for driver? Okay. Ah, yeah. Marco Polo. This is the boat. This is it. Oh, oi, oi, oi. Oh, nice.
taip, mes plaukėme. 7 žmonės. Kapitonas atsipalaidavęs, reiškia viskas tvarkoj. Nereikia jaudintis, nors čia kaip skalbimo mašinai mes tabaluojame. Pažiūrėkit, priekinis langas kaip. Nieko nesimato. O kitoj pusėje. Šlapto. Oi. Taigi viskas, atplaukėm, viskas saugiai, viskas gerai, į kitą salą. Pag salą, kuri labai pailga ir turi susisiekimą su žemyninė dalim su tiltu. Tai nežinau, šiandien per visą salą pravažiuosi, pažiūrėsim, kol kas oro čia geras, tai galima minti tikrai drąsiai. Įsiploviau dviratį po šitos kelionės laivų, nes labai jūros vanduo taškėsi ir ten visi dviračiai buvo aptaškyti, tai labai gerai nusiplauti. Čia buvo kaip tik gėlo vandens, viską apsiploviau, prisipyliau dar vandens ir galiu važiuoti drąsiai. Tokį kalnelį variau dabar. Jūs neįsivaizduoja. Jaučiu stačiausias kalnas, kiek esu mynęs. Toks, grynai balkaniškas. Taip toks padarykim tiesiausią keliu ir tiesiai į kalną. Man fainas tos gyvenvietės jų. Čia irgi tokia atokesnė biškį gyvenvietė. Wow. Kaip atrodo gerai. Čia tie seni alyvmedžiai tikrai, o jėdu, kaip šitas atrodo gerai. Geras. Tik pažiūrėkit. Labai specifinis gamtovaizdis. Jau ne pirmą kartą man į tą šalmą per skylutes įlenda kokį nors vabzdžiai tenai. Uodai dažniausiai, musės visokios. Tai pradeda kutent galvą. Tai dabar irgi kažkas įkrito ir pradėjo zvimti labai. Ten kažkas, jam galvoju, nusimsiu tą šalmą, išsivalysiu plaukus viską. Kai zvimbina į kaktą, grynai po šalmu į kaktą, spėju, kad buvo vapsva arba bitė. Tai dabar tvinksi visa galva. Nusimiau šalmą, išsitraukti tą geluonį. Buvo grynai kaktoje įkaltas geluonės. Tai dabar važiuoju ir žiūriu, kokia reakcija bus. Man kiek yra buvo įkandę. Nėra jokių ten tų reakcijų, anafilaksinio šoko nėra buvo. Tikiuosi šį kartą irgi nieko nebus. Tai atrodo viskas kol kas gerai, praėjo kokį 10 minučių. Jau reikia stoti, viskas jau. Pailsėt man. Vaizdai gražus. Labai ilga ta Pag sala. Tai dabar aš turbūt ir apsistosiu Pag salos sostiniai Pag. Taip ir vadinasi Pag. Bet iš pat pradžių, kaip sakiau, užvažiuosiu dar į
tokią kavinę prie pliažo. O, jeigu jinai čia dirba. Dirba. Atrodo. Šitas avis slepiasi nuo saulės, taip. Oi. Kaip išsigando vargšytas. Oi. Sėdžiu čia su guzu ir laukiu savo cheeseburgerio. Buvo tokia sunkoka diena, bet saulė šviečia, pranašau, kad lis, bet oras puikus. Tai, bet vėl tik žinausi, oras rašo, kad lis už valandos, nu aš netikiu, kad gali lis. Kažkaip netikėtina, čia jaučiu, reikės taip ir važiuoti su dviračiu. Jeigu lis, tai lis, nelis, nu ką padarysi. Tai reikės, kaip sakant, bandyti važiuoti, kas kartą nors įrodo, kad lis. O, burgeris. Cheeseburger for you, sir. Cheeseburger. Looks good. Thank you. Va, koks burgeriukas. Bus skaniai pavalgyti. Bus skaniai suvalgytas šitas burgeris. Jau liežuvis neapsiverčia. Ne nuo alaus, ne alkoholinis, tiesiog nuo saulės ir nuo vėjo turbūt labiausiai, nes vėjas labai pūtė į veidą visą laiką, dar bitė į kaktą įkando. Ok, tada atsijungiau. Pavalgiau tai labai skaniai, labai gerai ir labai skaniai tas salus susigėrė. Nors ir ne alkoholinis, bet vis tiek kažkoks labai man skanus buvo, šaltas po tokios dienos. Ir nesuprantu, iš kur tas lietus čia bus. Atrodo, toks gražus oras. Bet atrodo, kad dabar jau čia išrodo dar didesnis lietus bus už valandas. Tai minu dabar. Minu, kažkur valandą liko man iki to miesto. Iki Pag miesto. Tenai esu, ką tik užsakiau kambarį. Nesakiau, nevažiuosiu į kempingą, nes jeigu lis visą naktį ir lis tenai iki pat 12 valandos dienos, tai ten visas kiauras šlapės būsiu. Reikia išdžiovintis po to ir ten vargas. Tai pasimėjau kambarį. Na, aišku, ten kambarys kainuoja dvigubai brangiau, apie 40 eurų. Kempingas kokie 20 eurų turbūt kainuotų. Tai yra, reikės dar mint. Ir vėl pakilimo bus labai daug dabar. Per 15 km irgi ten kokie 200 metrų vėl reikės pakilti.